Labas vakaras, ponai ir ponius, garbus ir iškilūs šiauliečiai, mecenatai, filantropai, Šiaulių miesto profesūra, Šiaulių miesto garbės piliečiai, Šiaulių miesto valdžia, svečiai susirinkę ne tik iš Lietuvos, bet ir iš artimesnių bei tolimesnių užsienių. Labas vakaras, muzikų muzikiai Kristinai, šio vakaro kaltininkai. Su pavasariu, su švente, su gimtadieniu, su žydėjimu, su skambėjimu, su jauduliu. Lai pavasario gaiva užlieja ne tik tai krūtinę, bet ir dūšę. Keletą žodžių apie šio vakaro kaltininkę, sukaktuvininkę Kristina Kukli. Artistiška, valinga, šarminga, žavi, talentinga, siekianti užsibrėžto tikslo kanklininkė. Gimus ir augusi Šiauliuose, Kristina baigė muzikos mokyklą, mokytoja Andriuškienė, Šiaulių konservatorija, dėstytoja Regina Vaišnorienė, baigė Lietuvos muzikos akademiją ir magistrantūrą, docentės Reginos Tamošaitinės klasėje. Nuo antro kurso Šiaulių konservatorijoje pradėjo koncertuoti su liaudės instrumentu, ansambliu, o akademijoje su sutartine. Įvairiausių respublikinių ir tarptautinių konkursų laureatė. Išmaišiusi visą pasaulį, aišku, su koncertais. Taip, jai teko kankliuoti ir visų mūsų mylimam, gerbiamam, šviesios atminties mūsų ganytojai popiežiui Pauliui II ir kas be ko, visų olandų numylėtiniui, princui Bernardui. Olandija ją vadina mažąją revoliucionierę. Todėl, kad jinai nori su šituo instrumentu, kurio niekas pasaulyje nežino, užkariauti pasaulį. Taip. Skambėjo Jono Švedo mūsų klasiko Saulės ašarėlės. O dabar prancūzų kompozitorius, arfininkas, visą gyvenimą dirbęs Paryžiaus konservatorijoje, ar Alphonse Hasselman, serenada melancholija. Kankliuoja Kristina.
Prancūzų kompozitorius, impresionistas, pianistas, dirigentas Klodas Ašilis Debiusy. Mergaitė lino spalvos plaukais. Čia turbūt apie Kristiną. Skambėjo Debiusy, šiek tiek apie Kristiną. Koncertų recenzijose dažniausiai pabrėžiamas melancholiškumas, užburiantis skandrus skambesys ir atlikėjos meilė tautinėms vertybėms bei atlikimo profesionalumas. Keli straipsnių pavadinimai. Van der Velas, talentingoji Kristina garsina lietuvių instrumentą. Muzikologas Hunas Bensas. Lietuvaitė bando užkariauti žmonių širdis lietuviškų instrumentų. Citatos. Kai Kristina paliečia stygas ir suskamba, mane motutė barė, gali pajusti melancholišką nuotaiką, kuri rodos yra tapusi natūralia savastimi. Netgi vibruojančių stygų stakato nesukelia džiaugsmo. Akordai pasakoja liūdną istoriją apie letargą žemaičių jotvingių, kurių savigarba iš eilės mynė vokiečių kryžiuočiai, lenkų armijos ir rusų bolševikai. Tačiau Kristina nori išsilaisvinti iš tos niūrios muzikinės praeities visam laikui. Iš pagonybės laikų atėjusiai ritualiniai muzikai jis suteikia šiek tiek vakarietiškos dvasios. Į burte užburia auditoriją. Pats didžiausias paradoksas yra tas, kad su didelė atsakomybė bei jauduliu groja didžiausiose Europos ir pasaulio salėse patiems garsiausiam ir žymiausiam žmonėms ir kartu tuo pačiu metu randa laiko nuvažiuoti į Dievo pamirštus Lietuvos bažnytkaimus ir kankliuoti, groti. O dabar aišku vien prancūzas Maurisas Ravelis. Kiniečių šokis, ar ten groja jau Kinijoje? Dar ne. Kiniečių šokis, įžangai gastrolės Kinijoje. Thank you.
Susirinkusi šioje salėje šventėje koncerte gausus taip pat yra ir būrys, ar gal nedidelis būrys, svečių iš Olandijos, Belgijos, Luksemburgo. Šie žmonės globojo jaunuosius muzikantus iš Šiaulių, kai jie gastroliavo Olandijoje, Belgijoje, maitino, nakvindino, rengė ekskursijas, tikri filantropai, mecenatai, Lietuvos ambasadoriai, kurie daro gerus darbus, beveik pasislėpė ir prašo jų negarsinti. Bet tai nors jiems paplotinti. Ir tarp jų sėdi vienas, gana garbus, aš išvers paprašysiu Kristiną, gal vėliau arba trumpai, tėvas Lukas iš Belgijos. Kapucinas. Kukliausias iš kukliausių, ramiausias iš ramiausių, 30 metų dirbęs misionieriumi Pakistane. Dabar jis vėl Belgijoje, vienuolyne, kuris yra pačiame gražiausia Belgijos vienuolyne, kur netoli Olandijos sienos. Sakoma, kad jis Olandijoje yra daugiau žinomas negu tėvas Stanislovas pas mus Lietuvoje, kuris irgi tėvas Stanislovas buvo kapucinas. Į jo šventas mišę savaitgaliai susirenka virš 2000 žmonių. Iš Belgijos ir iš Olandijos. Bandykime įsivaizduoti. 2000 žmonių. Charizmatiškas, pilnas humoro, tolerancijos, vidinis džiaugsmas, trykšte, trykšte ir persiduoda aplinkiniams. Jo kredo gyvenimas yra gražus ir tu turi būti laimingas, kas tau bebūtų. Tėvas Lukas. Ir jo mylimiausias kūrinys, aš galiu jums duoti spėti 100 kartų, niekad nespėsite, yra Jono Švedo preliudas. Mylimiausias jo kūrinys. Kaip teigia tėvas Lukas, klausant jo galima ne tik svajoti apie grožį, bet ir gydyti sielo žaizdas. Dabar visiems mums sielo žaizdas gydys. Kanklininkė, Jonas Švedas, preliudas. Thank you.
šiek tiek apie Kristinos Kuprytės moterišką giminę. Kristinos senelė Elena popiežiaus Pauliaus II yra apdovanota, pagerbta. Užmiršau tą šventą pavadinimą. Palaiminimas. Šviesios atminties Kristinos mama Aldona Kuprivienė labai mylėjo muziką ir poeziją. Vieša paslaptis, kad ponia Aldona rašė eilėraščius ir jums visiems leidus, aš juos pagarsinsiu, paskaitysiu. Našlaitės. Tiek tu, tiek aš, našlaitės esame gyvenimo kely. Tiek tau, tiek man, kitus supras sunku, nes turime visai kitokią spalvą mes ir tuo pačiu kitus matuojam nuo savo matu. Todėl išlikim paprastom našlaitėm, mes kitų gyvenimo kely ir juos papuoškime tik savo spalvomis, nes neturiu aš tokio grožio, kokį tu turi, o tai, ką aš turiu, tu neturi. Ir dabar šiek tiek įdomesni, linksmesni. Kai mus palieka atmintis, dažnai kas aplanko? Išmintis. Ir kas iš šitos išminties, jei net beturim atminties? Galbūt todėl geroji išmintis ateina, kada blogoji atmintis išeina. Žuvys. Kiekvieną žemyn galvą į savo kasdienybę neriam ir nardome, kaip žuvys mes savo vandenį. Tik tai vandens švarumas ne visur vienodas ir plaukioti sunkiau toms, kas nardo tvenkinį. Ir tas, kuris man labai patinka. Kiek daug protingų moterų pražilo, kiek daug stiprių kovotojų neteko proto ir vis dėl to, kad per ilgai jos laukė gero vyro. Ir nesuprato, kad kiekvienas geras šimtui duotas. Ir čia lyg tai būtų paskutinis eilėraštukas, bet lyg tai Kristinai. Gyvenk lyg šimto, nieks nekliudo, gyvenk savo bala nematę. Tik tam pasiek, nors ir baisiai liūdna, vienintelis kelias, kas? Senatvė. Ir ponios Aldonos mylimiausias instrumentas, aišku, buvo kanklės. Ir ypač kūrinius atliekamos tremolo. Itališkai tremolo, tai virpantis. Greitas vieno garso kartojimas. Ir vieną kartą Kristinos mama paklausė, ar negalėtų kada nors visą koncertą Kristina vien tremolinių kūrinių atlikti. Taigi dabar bus dar vienas širdį virpinantis kūrinys ir keliantis romantiškus prisiminimus. Francisco Tarega. Tai ispanų kompozitorius, klasikinis gitaristas, virtuozas, atsiminimą iš Alhambros. Thank you.
klausėmės gitaros Šopeno, o dabar rusų klasikinės muzikos tėvas Michailas Ivanovičius Glinka. Noktiurnas. Kankliuoja Kristina Kuprytė.
šio vakaro sensacija, surprizas, kaip dabar visi Lietuvai prasite sakyti, vinis. Pauzė turėtų būti, nutilt visi turėtų būti. Mažosios saulytės, prašome į sceną. Kūrinys vadinasi Laivelis. Noriu pristatyti kitą kolektyvą, kuris jau gerai žinomas ne tik Lietuvoje, ne tik Šiauliuose, bet ir Europoje. Tai jau Saulėtos mergaitės. Tai Šiaulių dainų muzikos mokyklos auklėtinės. Emilija Bučinskaitė, Greta Jakutytė, Erika Denilovaitė, Augustina Perminaitė, Donata Žukauskaitė ir jų aišku jų vadovė Kristina. Plojimai. Šitakos mergaitės į ansamblį susibūrė prieš 2 metus, repeticijos, koncertai, konkursai. Kanklininkės yra visos ir solinių konkursų laureatės. Merginos groja įvairią muziką, liaudės, klasikinę, pramoginę. Ansamblis jau koncertavo tarptautiniuose festivaliuose Sankt Peterburge, Olandijoje, Belgijoje, Luksemburge. Negailėjo komplimentų televizijos projekto Lietuvos talentai komisija užsienyje. Aišku, kad tik užsienyje susilaukė tos merginos ypatingo dėmesio. Klausytojus traukia ne tik neįprastas instrumentas, bet ir tautiniai rūbai, bet ir nenusakomas merginų ir vadovės žmogiškasis grožis ir žavesys. Tai jau 5 merginos grakščiai pakels rankas virš kanklių, palies stygas ir nuskambės lietuvių kompozitoriaus Olego Bogdanovo, Lietuvos brangi ir po lietaus.
Latviai panašų instrumentą vadina kuoklė, estai kanelė, suomiai ir karelai kantelė, rusai kaip gūslės, o lietuviai kanklės. Rašytiniuose šaltiniuose kanklės minimos jau 1546 metais kunigaikščio Žygimanto Augusto dokumentuose. Kanklių pavadinimas kilęs iš kokio žodžio? Kankalas. Varpelis, skambutis. Ir siekia baltų prokalbės laikus, o kai kurie mokslininkai kanklių pavadinimą išveda iš lotynų žodžio kantare, gėdoti, arba sankrito, konkani, papuošalas su varpeliais. Užtenka teorijos, lai skamba muzika, genialusis Piotras Čaikovskis, neopolitietiška dainelė.
Korėjiečių kompozitorius, pianistas, jau jis tapęs gyva legenda, kinofilmų garso takelių kompozitorius, Įruma, upė teka į tave. Nuostabus kūrinys, kuris vadinasi Jis yra piratas.
Apie ką mes visi svajojame? Aišku, svajojame apie laimę, o tokiuose metuose aišku apie meilę. Muzika iš kino filmo Romeo ir Džiuljeta. Kūrinys vadinasi Laikas mums. Romantikos princas, visiems gerai žinomas, Richardas Clybermanas. Baladė Adelinė. Thank you.
šiek tiek paaiškinti iš tikrųjų. Tos merginos jau gali pačios važiuoti po pasaulį koncertuoti be jokių vadovų, nes šito kūrinio mūsų programoje tikrai nebuvo. Jo savarankiškai paruošė. Su repetuoti. Didžiosios saulutės išeina, kol didžiosios saulės žvaigždės įeina, nes dabar į sceną ruošiasi įeiti Šiaulių kamerinis orkestras. Orkestro kamerinio, kurie sėda, aš pranežinėsiu, orkestro vadovas Jonas Janulevičius. Ir pirmas kūrinys, kuris dabar skambės, tai mūsų garsaus lietuvių kompozitoriaus, violončelininko, dirigento, poeto, kultūros veikėjo, pedagogo Alfonso Mikulskio, kuris 29 metus vadovavo Čiurlionio ansambliui Amerikoje. Miręs Klyvlende, paskui palaidotas, perlaidotas Rasų kapinėse Vilniuje. Skambės Girių idilija Lietuvos gegužinė. Atlieka Šiaulių kamerinis orkestras, kanklės Kristina Kubrytė. Thank you.
kadangi aš nerašau eilių, bet tavo garbei sukūriau beveik poemą, jeigu galima garsiai, dar skaitysiu. Už tuos laukus, kur linko liūdnas linas, rugsėjo soda, obulį delne, pavasarą gelesi ir žibutes delne, už tavo mokslus, miesto skruzdėlyne, už skambančias kankles, melodijas puikias, už tai, kad švietė saulės, skambėjo natos, kad šaukė ateitis ir nežinia, už tai, kad šiandien švenčiam tavo mažą jubiliejų, už tavo mamą, nuostabę senelę, už tavo mažasias ir didžiasias kanklininkės saulutės. Ir būtinai Niderlandų karališkų karinių oro pajėgų karininką Vatiną. Už tai, kad grimzdo vasaros ir žiemos, kad seko žemės pasakų skrinė, už tai, kad gimsta muzika ir skamba kanklės, kad veidą puošia kas šypsena, nors repeticijose ne viskas kaip kine, už tai, kad groji, studijuoji, koncertuoji, garsini ir šlovini Lietuvą ir kankles, už tai kolegos, orkestrantai, bendradarbiai, artimieji ir mes čia scenoje esantys, visi artistai šaukiam, bravo, bis, vivat, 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 vivat. Na kągi visi dabar įpratę sakyti, pasaulinė premjera ir aš sakau pasaulinė premjera. Lietuviška, norvegiška, pasaulinė premjera. Šiaulietis kompozitorius Algirdas Bružas, kurį inspiravo Norvegijos tarpekliai, parašė Kalnų tarpeklio rondo. Prašom, maestro. Šiaulių kamerinis orkestras, kanklės Kristina Kuprytė, diriguoja maestro kompozitorius Algirdas Bružas, Kalnų tarpeklio rondo. Thank you.
Thank you.
labai trumpai, labai dėkoju visiems ir labai džiaugiuosi, kad čia mūsų tiek daug. Ir kaip mano mama pasakytų, mes tokie gražas ir visi panašus. Prancūzų kompozitorius sukūręs per 100 operečių Žakas Ofenbachas. Barkarolė! Thank you.